Aš mėginau tą pačią paieškos sistemą, pagal kurią neva buvo surasta šitie dokumentai. Ir susirašinėjau šiandien pusę dienos su archyvu ypatinguoju. Tai man bylos, ir aš radau ten kokius 8 įrašus su Landsbergiu. Nu, aš tą temą Aš irgi vakar tyrinėju. beje žiūrėjau lygiai tą patį ir taip pat radau ir du Taip. Vytauto įrašai Taip, buvo. ir Vytauto V, ir nu, ten yra daug, ten galėtų praplėsti tą visą žinojimą apie šeimą, kuri yra valdančioji, ją vadinau valdančiaja. Tai man susipažinimas su bylom buvo atidėtas gegužės kone pradžiai. Ir tai, va tas atidarymas archyvų, jisai su kuo susijęs, nes ten kalba yra ir kad archyvarai padėjo rasti. Aš suprantu, kad archyvarams labai nuknietėtų tiesiog įvesti pavardes ir Nausėdos ir kitų. Bet kodėl pradėta nuo šito? Nes to įrašo apie politikus, apie viešuosius asmenys Tai ten ten gausybė. ne politikus, ten viešino bendrai didžiulį paketą įvairių duomenų, kurie susiję su tremtimis, su sovietmečio laikotarpiu. Ir tiesiog nuo tie duomenys pasirinktą datą buvo sudėti. Taip. Tai kiti žmonės, na, ieško ir savo giminaičių. Ten beje Taip. galima susirasti netgi ne tų, kurie yra ištremti, bet tų, kurie buvo suplanuoti ištremti, bet dėl kažkokių priežasčių, na, ta tremtis neįvyko. Tai ta duomenų puokštė yra didelė. Manau, nu, natūralu yra, kad garsų žmonių pavardės yra pažiūrimas ir natūralu, kad aš nenustambu, kad Pancerovas tikrai suvedė ten ir Nausėdos pavardę. Aišku, kitas klausimas, kodėl jisai taip greitai gavo, nes mes, nu, nežinom, Nes kiek ten jisai yra eilė keitėsi. didžiulė prie Tai šitų natūralu, kad ta dokumentų. eilė didelė ir tie skandalai dar labiau pareklamuoja, Taip. žmonės sužino, tai matyt, na, eilė formuojasi. Tai bet kuriuo atveju, na, šiuo atveju man ne ta problema yra gavimo Taip. momentas, ne? Yra natūralu, kad Pancerovas ar Davidonytė ar Miliūtė ar kažkas kitas ieškos per šitą laikotarpį iki rinkimų dienos kompromituojančios informacijos apie, na, kažkokių kairiųjų kandidatus. Manęs tas tikrai nenustebins. Gal nustebina šiek tiek, kodėl pats kandidatas, ne taip neapdairiai pasielgia ir neįrašo to, kas gali kelti klausimus, bet toks jau buvo sprendimas, jisai nėra nelegalus, jisai žmogus taip galėjo apsispręsti, ne, nes tikrai tas puslapis jisai tuo laiku nebuvo privalomas užpildyti ir, na, žmogus nusprendė nepildyti ir jisai nepildė. Jisai nepildė. Ir Tai... čia yra pagrindinis dalykas tikriausiai apie visą šitą istoriją. Apie Nausėdas, nu, charakterizuojantis Na, patį manau taip. Nausėdą Aš, kaip pavyzdžiui, politiką. būčiau dariusi visiškai kitaip. Aš tiesiog būčiau geriau jau pati prisidavusi visuomeniai, negu paskui sulaukti tokios dienos, kada tu atsiduri tokioje besiaiškinančio pozicijoje. Kita tema, kuri irgi dabar sujaudino visuomenę, tai Ignitis eilinį sykį paskelbė, kad jisai išmoka, dabar jau dividendai mokami kone kas mėnesį, kad ketvirtiniai dividendai, vėl didelė dalis tų pinigų nuėjo privatiems akcininkams ir vėl žmonės erzina tą situaciją ir vienintelis išeitis matoma, kuri bent jau reklamuojama, tai reikia išpirkti atgal, nes čia yra nusikaltimas prieš žmones padarytas. Ir kas nors ketina, kaip čia šitas bus? Ar jūs matot, kad egzistuoja regreso galimybė Na, šitoje čia istorijoje? matyt dvi problemos yra. Tai, kur yra tas trumpasis laikotarpis, tai matyt reikia kažką daryti, kad tiesiog tos signature pajamos nebūtų tokio masto ir nebūtų taip, kad rinkoje turint pakankamai žemą elektros kainą, jinai staiga per visus tarpininkus išbrangsta. Tai mes ir frakcijoje bandėme ir su Verto, su reguliavimo tarnyba šnekėtis. Na, klaustant, kokie yra keliai, tai atsakymai buvo tokie, kad, na, gal mes dabar kažkokiu europiniu mechanizmu paieškosim. Ir aš tikrai, na, iš tų europinių mechanizmų paieškos nematau didelio noro bent jau šitos valdžios surasti kažkokį kelią, kad, na, nebūtų pelnamasi iš elektros kainų svyravimo biržose. Nes dabar yra akivaizdu, kad iš to svyravimo, iš to šuolio, kuris buvo, yra pasipelnyta tam, kad ir tokiam pigaus, ne, ramiam laikotarpį
būtų išlaikoma aukšta kaina vartotojams. Tai tas nėra teisinga. Dabar kiek kitas klausimas yra realu parduoti, priversti akcininkus parduoti akcijas, tai aš suprantu, kad partijoms, ypač einant į rinkimus, nes laikotarpis rinkiminis prasidėjo, norėsi žaidėti labai daug, bet priversti žmonės parduoti, nacionalizuoti, nėra lengvi procesai. Aš manau, tokiu atveju ir atsidurtų bylas konstitucinėme teisme ir tikrai, na, procesas turi būti atliekamas taip, kad nebūtų padaryta klaidų. Aš nesakau, kad valstybė negali nacionalizuoti, jinai gali nuspręsti, šiandien Seime priminėjom teisės aktus dėl poligonų statybos, kur taip gali tekti nacionalizuoti kai kurias žemės, kurios na, yra arti ir žmonės nesutinka ir trukdo strateginiams tikslams. Bet kitas dalykas, vėlgi teisingas atlyginimas, kuris kels klausimus ir pats procesas. Tai aš vis dėlto manyčiau, kad prieš žadant nacionalizuoti reikia labai gerai įsivertinti, kiek tai truks, kaip truks, ar tai bus iš viso įmanoma padaryti, nes, nu, taip, klaidos yra valstybės padarytos, tai reikia pripažinti. Dėl Igničio. Tai žinoma. Jūs laikote tai šitą klaidą, tą nacionalinę, ta prasme, tą privatizaciją. Kad tai buvo klaida. Ta klaida įvyko dėl labai daug aplinkybių, niekas galų gale negalvojo, kad kainos šitai pradės svyruoti, niekas negalvojo, kad gali susiklostyti tokios aplinkybės, kokios jos yra. Buvo noras greitų laikotarpių įgnyti įlieti didelės lėšas, ane, ir paskatinti įmonę, tas darant paskui akcijų, ane, emisijas iš tikrųjų yra pasiekiama. Tai, bet kad tas nepasiteisino ir kad iš tos klaidos reikia mokytis kitų įmonių akcijų neparduodant, kur aš taip labai negerą nuojautą turiu, kad Lietuvos geležinkeliai, Klaipėdos jūrų uostas, ane, atsidūręs yra jau iš esmės panašioje situacijoje dėl šitoj vyriausybei jau priimtų sprendimų, tai reikia norėti ir tikėtis, kad klaidos na, šitoj srity bus toliau nedaromas. Bet pasakyti, kad vieną dieną mes labai lengvai išpirksime Igničio akcijas, tai manau, kad sąžiningai pasakyti to yra neįmanoma.